Thank you.
dabar bus daina apie geismą, jos pavadinimas Shameful Love. So come on.
paskatījumu. A tev liekas, iš tiesų paskutinė daina, nes mes tiesiog neturim daug dainų. Sorry, kas.
ne? Bet su sąlyga, kad tu kaip nesveiki šoks. Ištaškysit viską šlinkui. Mes tikrai taip darysim. Absolution! Ei, labai lėtai. Nu, mes savom greitos dienos, come on. Thank you.
Jungs Gruppe Dead Man's Cross. Das ist aber fein. Ach.